pinavyje. Visą dieną grybais lyja. Visą dieną nuo pat ryto grybai krito. Kai lietus nustojo lyjas, sužydėjo pinavyjas. O miške išdygo grybų 130 sodybų. Šitų grybų pulkaunykas buvo ponas Baravykas. Jis ūsus po beržų raitė ir grybus nuo kelmo skaitė, o kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. Jo žmona riebi paliepė, kartą savo vyrui liepė, nors tave ir žmonės gyrė, bet esi netikęs vyre. Viso miško grybų gėdai, kaip tu savo žmoną rėdai. Štai šį rytą 2 ruduokės iš manęs po krūmų juokės. Pažiūrėkit, koks sijonas, nei jis baltas, nei raudonas. Skribelaitė nemadinga, kokia aš nelaiminga. Koks tu grybų pulkaunykas, jei per dieną rioksai dykas. Eik, sakau, greičiau į karą ir parnešk man šilko skarą. Baravykas, kad supyko, o supykęs, kad suryko. Trenkė kumštimi į pušį, grybai eisime į mūšį. Ką sutiksim, tą užpulsim, ką pagausim, tą prikulsim. Sušnarėjo aukštos pušys, tai bus mūšis, tai bus mūšis. Lepšis tarė, ką jis daro. Aš visai nenoriu karo, man ir taip supuvo kotas, o be to esu pilvotas. Kaip aš diržą apsijuosiu, kaip aš eisiu, kaip dainuosiu. O paliegėlis babausis šitaip tarė, pasiklausęs. Aš girdėjau, kad paliepė vyrui eit į karą. Liepė, eik, ji sako mano vyre, ir parneški visą gyrę. Būsiu gyrios karalienė aš, ponia Baravykienė. Baravykas ir paklausė, ką tu čia plepi, babausi, kad užrikst ant jo kazlėkas, koks tu vyras pašlemėkas. Nors mane žmona ir vara, aš vis tiek einu į karą. Ir gerai darai, kazlėkė, iš toli kelmutis rėkia. Išsirovęs storą pušį, aš taip pat einu į mūšį. O žmona kelmutis pyrė, niekur neisi tu pipyrė. Jau geriau rytoj iš ryto paieškotum kelmo kito. Mūsų didelę šeimyną šitas vos beišmaitina. Neklausyk, bičiuli mano, ką tos bobos beišmano. Jį kazlėkas nuramino ir žvejot pasivadino. O gražuolė umedėlė vestuves tą dieną kėlė. Ir nelemta karo žinią ji užgirdo per kaimynę. Kad suspigo umedėlė, aš apalpsiu, kur kėdė. Raudonikiai pasirėdę jai pasiūlė minkštą kėdę ir nukrėtę nuo pušų davė jai rasos lašų. Umedėlė atsigavo, grybų vyno paragavo, bet vos spėjus atsimerkti, ji tuojau pradėjo verkti. O tuo tarpu karo žinią vėjas paskleidė pušynę. Ir išgirdę karo gandą, grybai baisiai išsigando. Vilkas šitaip tarė lūšiai. Sako, grybai ruošias mūšiui. Ar girdėjai lokio guolį? Jau kažkas nakčia užpuolė. Negirdėjau gando tokio. Tai paklausk brolelį lokio. Vos ištrūkęs sako, gyvas, tai man dyvas, tai man dyvas. Einam tartis pas grybus. Varge, kas čia bus. Ir abu ieškoti išvyko pulkaunyko Baravyko. To narsuolio grybų vado po aukšta pušim jį rado. Pralemeno vilkas gailiai, nusišėrė mūsų kailiai ir pilvai visai sunykę. Ponas grybų pulkaunykė, atgabensim šilko skarą, atidėkit prašom karą. Ne, atsakė Baravykas. Miško grybų pulkaunykas, jau pulkus antai rikiuoju, pasiduokite gražiuoju, o paliepė vyrą gyrę. Taip
teisingai mano vyre, mes kariaujam už teisybę, marš į mūšį, mano grybe, eik priimk karių paradą, grybai šaukia savo vadą. Ir išėjo baravykas, miško grybų pulkaunykas, ant šaknies pasilipėjo ir karius skaičiuot pradėjo. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. 1 šleivas, 2 kreivi, 4 pusiau gyvi, 5 mažas ir kuprotas, o 6 įlūžęs kotas, 7 visai seni, kokią armiją šauni. Besakstydamas sermėga ir kelmutis čia atbėga, bet prie jo žmona prikybo, neišleisiu, sako, vyro. Umėdėlė kaip jaunikį atlydėjo raudonykį, kai visi išsirikiavo, paeiliui išsiskaičiavo, ėmė gaust kovos trimitai, tyra, ryra, tytai, rytai, vėjas, vėliavas tik taršo, aidi garsas grybų maršo, o ant kūpsto grybų žvalgas į visas pusės tik žvalgos. Jis umai, kad šoko bėgti, o pribėgęs ėmė rėkti, grybai slėpkitės, greičiau aš grybautojus mačiau. Kas duobelę pasikapstė, kas po lapais išsislapstė, kas po krūmų susiraitė, lepšį priglaudė eglaitė. Į aikštelę tuo metu atrėkė būrys vaikų, jie paliepę apžiūrėjo ir į šalį pametėjo. Ir pasakė, mokiniai sukirmijusi seniai, palingavo galvas pušys, štai kaip baigės grybų mūšis. Specialiai Tele3 žinioms Sigitas Daščioras, Gintautas Dainys ir Rimvydas Pupelis iš Rokiškio.